Labą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją. Eteryje ir gyvenime laida Nauja diena. Šiandien nauja diena yra šventinė. Švenčiam Liepos 6 ir prisimenam, kas įvyko, ką Liepos 6 mums reiškia šiandien ir kaip ją švesim visą dieną. Taip pat Lietuvos ryto televizija šiandien savo žiūrovams padovanos ir dokumentinį filmą Gimė būti stiprus, kurį galėsite pamatyti jau šiandien vakare. O būtent šiandien studijoje apie šį filmą kalbame kartu su vienu iš filmo herojų, dar kitaip pristatomu kaip stipriausiu pasaulyje žmogumi, sportininku Žydrūnu Savicku. Sveiki, Žydrūnai! Sveiki! Filmas Gimė būti stiprus. Apie ką jis? Tai filmas yra apie stipriausius galiūnus, keturis pagrindinius varžovus, kurie ruošiasi ir varžiasi 2016 metų Arnold Classic varžybose, kuriuose man pavyko laimėti, tai iš tikrųjų ta pergalė buvo 8 mano sportiniai karjerai, bet tokia labai svarbi, nes taip jau sutapo, kad jinai buvo įamžinta tame filme. Tai man labai pasisekė ne tik tai, kad laimėjau 8 kartą Arnold Classic turnyrą, bet ir būtent tą turnyrą, kurio metu buvo sukurtas šis dokumentinis filmas apie taip, kaip galiūnai ruošiasi varžyboms, dalyvavo, tai iš tikrųjų labai įdomus filmas. Pats filmas, ką jisai gali suteikti žiūrovam? Kaip suprantu, dokumentinis ir galima iš to iš arti pamatyti, ar ne, koks yra tas galiūnų gyvenimas, jo dalis, galbūt būtų teisingiau pasakyti, ką jums būtent reiškia, ne tik laimėti varžybas, apie ką jūs ką tik kalbėjot, bet ir tai būtų to filmo herojum. Tai iš tikrųjų tie pagrindiniai varžovai mano yra visi skirtingi labai, tiek charakteriu, tiek vizualiai, tiek sudėjimu, tiek jų kiekvienos šalies tradicijos yra skirtingos ir mes pamatysime tame filme, kaip labai skirtingi sportininkai ruošiasi tam svarbiausiam metų renginiui, kad išsiaiškinti, kuris iš jų yra stipriausias, tai kaip mes treniruojamės. Ką mes valgom, kokią šalį atstovaujame. Tai iš tikrųjų filme yra ne tik tai sportinė dalis, bet tokia ir apie kiekvieną sportininką parodamas jo charakteris, kas jis toks yra, kodėl jis to užsiima. Iš tikrųjų įdomus labai filmas ir labai gerai nufilmuotas. Ne, du kartus buvo filmo, kurie atvykė į Lietuvą, filmavo, nes taip jau gavosi, kad tikriausiai filmo herojai buvo filmo kūrėjai buvo nurašę mane, galvojo, kad laimės Amerikos sportininkas ir mane nufilmavo prieš varžybas, pasiruošimą jo, bet reikėjo nufilmuoti dar ir sutiktuvės grįžimą į Lietuvą ir su Amerikos sportininku buvo jau nutarta filmuoti jį po varžybų. Matomai galvojo ir tikėjosi filmo kūrėjai, kad laimės 2015 metų čempionas ir reikės filmuoti jų po varžybų jau. Tai teko filmo, kuriems atvykti dar kartą į Lietuvą ir pafilmuoti žymiai daugiau. Taigi apie mane truputį yra daugiau epizodų, negu buvo planuota iš pradžių. Filmo vienas iš herojų taip pat yra ir Edvardas Halas, ar ne, buvęs Didžiosios Britanijos galiūnas, kuris irgi filme yra rodoma, jog ruošiasi laimėti varžybas, jo visas pasiruošimas, tačiau pasirodo stipriausias pasaulio dabar jau galima įvardinti žmogus, lietuvis Žydrūnas Savickas ir viską nušluoja. Ar teko jums pabendrauti su pačiu Edvardu Halu, koks jis, kokios jo charakterio savybės, ar patiko būtent tas bendravimas, jeigu teko susitikti? Tai netgi visai nesenai susitikti. Prieš porą savaičių mes bendravome Jungtinės Amerikos valstijos vykusiame šių metų World Strongest Man turnyre ir tiek su Eddie Hallu, tiek Haftoru Bjornsonu, tiek su Brian Shaw mes dažnai bendraujame ir sekančios mano varžybos bus Brian Shaw Classic varžybos Amerikoje, taigi teks pabendrauti su Brian Shaw. O su dar vienu heroju Haftoru Bjornsonu, tai man teko garbė ilgai būti Italijoje, kelis mėnesius mes kartu gyvenom, kartu sportavom ir filmavomės Gineso rekordų šou Italijoje. Tai iš tikrųjų pakankamai gerai pažįstu sportininkus, su jais varžausi daugiau negu 10 metų.
Kiekvienas iš jų skirtingas, labai įdomus. Edi Holas šiek tiek dabar pasikeitė, surimtėjo, nes jis buvo toksai labai toks padaužo, galima sakyti, pramuštgalvis, bet dabar toksai jau surimtėjo žmogus. Bet jisai, kaip sakė, arba aš laimėsiu, arba mirsiu. Tai jisai atiduodavo visą save varžybose. Filme pasirodo ir tikrai visame pasaulyje gerai žinomas Arnoldas Švarcnegeris. Kiek seniau esat minėjęs, jog tikrai turėjot ne vieną ir ne du susitikimus su juo. Kokie buvo tie susitikimai ir kokį įspūdį paliko šis sportininkas? Na, susitikimas, aišku, įsimintiniausias buvo pats pirmasis, kada 2003 metais laimėjo pirmąjį Arnold Classic turnyrą. Ir man teko tą garbė pirmą kartą išvysti savo vaikystės tokį kumyrą, idealą, kurio vis tik tai inicijuotas, galima taip sakyti, pradėjau tą sportinę karjerą. Visų to meto paauglių idealas buvo Arnoldas Švarcnegeris ir mes treniruodavomės ir bandydavom lygiuotis į. Tai iš tikrųjų ta pirma akimirka, kai tu pamatai tokį vaikystės kumyrą, buvo pakankamai džiugi, o kai laimi pirmą kartą dalyvaudamas jo turnyre, tai visiškai buvo tas jau braškė šitą višnę ant torto ir iš tikrųjų buvo, kaip sakoma, svajonių išsipildymas. Tą pačią dieną pamačiau Arnoldą Švarcnegerį, teko pabendrauti su juo ir tą patį vakarą gavau apdovanojimą iš jo rankų. Tai tokia diena buvo gera ir mano daugiau negu 10 metų darbo toks kaip įvertinimas. Pasikalbėkime ir apie patį sportą. Pastarasis Lietuvoje turi tam tikrą koncentraciją. Lietuviai smagiai mėgaujasi krepšiniu, kiek mažiau dalis lietuvių mėgaujasi ir futbolo, ar ne, kitos sporto šakos lieka kažkur labiau už nugaryje, dviejų minėtų mano priešaky. Tai galiūnų sportas, jūsų atveju ir jūsų nuomonė, ar jis yra Lietuvoje pakankamai įvertintas? Čia, kaip pažiūrėsiu, žmonių tarpe, manyčiau, yra pakankamai įvertintas. Nes kai aš pradėjau tą sportinį kelią, tai tas sportas kaip tik atsirado Lietuvoje. Tai buvo 90-ieji metai ir Lietuva tapo nepriklausoma valstybė. Ir pas mus atėjo viskas, kas nauja iš vakarų ir vienas iš tokių dalykų buvo galiūnų sportas. Tai čia kaip su Lietuvos nepriklausomybė. Kaip atkūrėm valstybę, tai atsirado ir galiūnų sportas. Ir iš pradžių galiūnus apdovanodavo ąžuolo vainikais varžybose. Jau pirmose varžybose Vingio parke, dar pirmas varžybos buvo ir sporto rūmose Vilniaus, susirinkdavo po 10 tūkstančių žiūrovų. Tai kaip naujai sporto šakai, tai buvo toks neregėtas ažiotažas iš tikrųjų. Paskui kažkiek išblėso tas dėmesys, nes viskas įdomu, kas nauja. Atsirado daug visokių pramogų žmonėm, kitų sporto šakų, nes vis tik tai reikia, kad sporto šaką taip išlaikyti populiarią ir gauti dėmesio, tai reikia pasiekimų. Ir taip jau pavyko man pasiekti kažkur nuo 2005 metų, pradėjau laimėti pasaulio čempionatus ar Arnold Classic turnyrus ir ta sporto šaka vėl įgavo pagreitį, tapo populiaresnė, pradėjo rodyti televizijos varžybų transliacijas ir taip ta mūsų sporto šaka tapo pakankamai populiari. Bet aišku, jai yra sunku iš tikrųjų gyventi, vis tik tai tos didžiosios sporto šakos susirenka visus rėmėjus, visus geriausius, talentingiausius vaikus, nes jeigu aukštas, tai Lietuvoj, nu kur, tai reikia į krepšinį leisti. O galbūt tai būtų stipriausias pasaulio žmogus, kuris atstovautų Lietuvą. O krepšinį gal jis bus tik tai vidutiniokas. Tai vat iš tikrųjų tų žmonių, kurie pasuka galiūnų sportų, nėra tiek daug. Tikrai pagal mūsų šalį galėtume daugiau pateikti pasaulio stiprių vyrų, jeigu nereikėtų konkuruoti su krepšiniu, nes krepšinis visus aukštus vyrus paima. Nes nors ir mūsų sporte yra ir neaukštų sportinių, kaip Vytautas Lalas pasiekė labai aukštų rezultatų, bet vis tiek pasauliniu mastu tai toks standartinis galiūno ūgis yra nuo 1,90 iki 2,05 m. Tai va toks pats tas ūgis ir kur krepšininkam reikalingas. Tai va, pavyzdžiui, vienas iš filmo herojų, Haftoras Bjornsonas iš Islandijos,
Tai buvo krepšininkas, krepšinį gavo traumą, jisai pasuko į galiūnų sportą ir ten jisai tapo didelę žvaigždę, o krepšinį matomai būtų nieko daug ir nepasiekęs. Žydrūnai, kur šiai dienai yra galiūnų sportas jūsų gyvenime? Ar dalyvaujat varžybose, galbūt teisėjaujat arba važiuojat tiesiog kaip stebėtojas, kur šitas sportas yra šiai dienai pas jūs? Tai dalyvauju varžybose, iš tikrųjų ruošiuosi jom ir šiemet dalyvausiu keliose varžybose, Lietuvoje dalyvausiu keliose miestuose, kad pasiruošti tarptautiniams dideliams startams ir planuoju nuo rugpjūčio pradžios dalyvauti didelėse varžybose. Tai yra mano 30-asis sezonas, tai toks jubiliejinis ir aš kaip ir nutariau, kad dar praėjusiais metais nebaigsiu sportinės karjeros, nes reikia 30 metų sudalyvauti sporte. Toks bus jau gražus sportinis stažas, ko ne kiekvienam galiūnui yra pavykę padaryti, nes vis tik tai tokia ilga karjera pakankamai sunku, traumos apriboja įvairūs kiti dalykai, nors ir man traumos jau maišo pasiekti geriausią sportinę formą, bet dar bandysiu šiemet pasiekti labai gerą sportinę formą ir tą 30 sezoną pabaigti kažkokiais gražiais pasiekimais. Taipogi aš daug teisėjauju varžybose, dviejose galiūnų sporto federacijos esu pagrindinis teisėjas, tai tenka tą užimti teisėjo poziciją, kuri yra pakankamai skirtinga nuo dalyvio, bet kadangi esu matęs gero, blogo teisėjavimo, tai tikrai man yra lengva ir turiu tokį užsitarnavęs jau neblogą autoritetą teisėjų tarpe, nes esu labai griežtas, bet niekada nekyla diskusijų dėl mano sprendimų. Bent jau kol kas nepadariau didelių klaidų. Ir taipogi aš vedu seminarus. Tai dabar, aišku, pandemijos metu tų seminarų yra pakankamai mažai, nes ir su kelionėm sunkiau, ir su renginiais. Bet tikiuosi, kad kažkaip nugalėsim tą pandemiją ir mes galėsim vėl keliauti laisviau po pasaulį ir vėl galėsiu vesti seminarus. Esu pravedęs arti 100 seminarų įvairiose pasaulio valstybėse. Žydrūnai, kalbant apie patį sportininko kelią, kokių savybių žmogui reikia norint tapti galiūnu? Tai savybė svarbiausia, kaip ir bet kokio gyvenimo srityje, tai didžiulis noras. Mane taip pat asmeniškai vedė didžiulis noras būti stipriausiu, todėl aš ir pasakiau to. Antras dalykas be abejo yra svarbus genai. Nes jeigu neturėsi pakankamo ūgio, pakankamo svorio, pakankamos raumenų masės, bus pakankamai sunku pasiekti aukščiausių rezultatų. Aišku, dabar galiūnų sportas labai vystosi visomis kryptimis. Mes turime moterų varžybas, jaunimo varžybas, veteranų varžybas, turime įvairių svorio kategorijų galiūnų varžybas. Nuo 70 kg jau galiūnų yra, kurie varžosi savo svorio kategorijoje. Bet tapti tuo absoliučios svorio kategorijos galiūnų, dalyvauti Arnold Classic turnyre, Volstrongest Man varžybose, tai reikia tikrai turėti pakankamai daug masės. Tai reikia ne tik treniruotis, bet daug valgyti, daug ilsėtis, būti labai atsidavusi šiam sportui, nes disciplina yra vienas svarbiausių dalykų sportininkui. Žydrūnai, ir kadangi turime nebedaug laiko, tačiau dar turiu vieną labai pačiai man asmeniškai taip pat įdomų klausimą. Žydrūnai, kiek taurių ir medalių iš viso turit ir kiek per dieną reikia laiko, jeigu užtenka vienos dienos visoms dulkiams nuo jų nuvalyti? Na, reikėtų daug savaitės gal kokias nuvalyti dulkiams, nes iš tikrųjų aš dar nesu suskaičiavęs ir ne visos taurės yra sudėtos į vieną vietą. Dabar jau didžioji dalis yra mano namuose. Karantino metu pasidariau lentynas, nes šiaip būdavo sudėtas su sandėliuotosios, man tiek jų yra daug. Ir dar dalis yra muziejuose, Biržų sporto muziejai, dar kitose, tai iš tikrųjų reikėtų surinkti vieną vietą ir suskaičiuoti. Bet aš taip pat namuose suskaičiau, tai namuose yra 250 taurių ir dar daugybė medalių. Tai iš tiesų aš esu dalyvavęs apie 400 varžybų. Ir netoli 300 iš jų esu laimėjęs, tai tų taurių turiu netoli 300 visą sudėjus.
Dėkoju už pokalbį mūsų stipriausiam pasaulyje žmogui Žydrūnui Savickui, o dabar eteryje trumpa pauzė, po kurios pasikalbėsime, kuogi Liepos 6 yra ypatinga Lietuvai ir ką kiekvienais metais mesgi švenčiame. Taip pat norėčiau priminti, kad filmą Gimė būti stiprus, apie kurį šiek tiek pokalbio pradžioje kalbėjomės ir su Žydrūnu Savicku, galite pasižiūrėti šiandien vakare mūsų kanalu. Likit su mumis! Sveiki sugrįžę. Lietuva, kaip ir kasmet, šiandien švenčia Liepos 6 dieną. Kuo ši diena svarbi Lietuvai ir kokia yra karaliaus Mindaugo istorija bei gyvenimo faktai, šiandien prisiminsime su istoriku Algimantu Kasparavičiumi. Sveiki, Algimantai. Labai diena. Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo diena. Kuo ji svarbi yra Lietuvai? Na, tai labai paprastai galima ir trumpai. Tai yra Lietuvo, žodžiu, vakarų civilizacijos pradžia Lietuvoje. Pradedant nuo titulatūros, karalius pagal tą lotyniškos krikščionišką tradiciją. Tai yra krikštas, nes jisai porą metų anksčiau apsikrikštijo, tik tai po poros metų buvo karūnuotas karaliumi. Yra iš esmės visos mūsų tos tokios pirmosios, ankstyvosios, baltiškos tautos, dar nėra tautos, dar tauta formuojasi, baltiškos visuomenės atgrėžimas veido, aš sakyčiau, į vakarų civilizaciją, vakarų kultūrinės vertybės, į tą vakarietišką, lotyniškąją krikščionybę su visomis iš to išplaukiančiomis pasekmėmis. Aš sakyčiau, kad būtent karalius Mindaugas praktiškai nubrėžė Lietuvos civilizacinio vystymosi vektorių. Ir labai sėkmingai mes jį tęsim šiandien. Istorikų tarpe egzistuoja ir kiek kritiškesnė nuomonė apie patį karaliaus Mindaugo iškelimą ir tokį garbinimą, dienos skirimą ir panašiai. Pastarieji tikina, kad galbūt mes šiek tiek primirštame ir prieš tai buvusius valstybės mūsų dar besiformuojančios vadovus. Kaip vertinant tokius pareiškimus, ar iš tikrųjų per daug yra iškeliamas karalius Mindaugas? Aš nesakyčiau, kad jis yra per daug garbinamas. Tiesiog mes esam pasirinkę karaliaus Mindaugo karonacijos tam tikrą nominalią dieną. Netikslinės. Tiksli diena šaltiniuose nebuvo fiksuota. Čia yra tokia profesoriaus Anapilin jau iškeliausio profesoriaus Gudavičiaus daugmaž paskaičiuota jo karonacijos data. Ir aš manyčiau, kad mes ją pasirinkome dėl vienos paprastos priežasties. Kadangi Mindaugas labai aiškiai ir konkrečiai fiksuoja mūsų, iš esmės, valstybinės organizacijos pradžią. Mes negalime pasakyti, kad iki Mindaugo tos valstybinės organizacijos Lietuvoje išties nebuvo. Tokių šaltinių nėra, kad, bet nėra, kad ir galėtume tai patvirtinti. Kiek šiandien leidžia tiek lietuviški, tiek vokiečių, rusų šaltiniai, kitų tautų šaltiniai, kurie šiandien yra, jie labai aiškiai fiksuoja, kad su Mindaugu tikrai prasideda vakarietiška krikščionybė. Tai yra vienas momentas. Žodžiu, tas vakarietiška krikščionybė ir lietuviškas valstybingumas. Kitas momentas, kad mes tarpukaryje praktiškai labai aukštai buvome iškėlę Vytauto didžiojo figūrą, nes tuo metu mes turėjome konfliktą, turbūt teritorinį konfliktą dėl šito miesto su savo kaimynę ir kunigaikštis Vytautas, didysis kunigaikštis Vytautas, kuris vedė tokią tvirtą diplomatinę politinę kovą dėl sosto, žodžiu, su Lenkija, jisai mums atrodė tuo metu parangesnis. Šiandien mes to konflikto su savo pietinė kaimynė nebeturime, mes šiandien turime konfliktą šiek tiek kitur, mes turime konfliktą, sakykime, su rytais, tam tikrą prasme turbūt panašų, ir mums šiandien yra labai svarbus pats valstybės principas, ašis. Mes šiandien akcentuojame, žodžiu, galbūt ne tai prieš ką, su kuo vienas ar kitas valdovas mūsų kovojo, bet iš principo, kad mes turėjome savo valstybę ir labai anksti mes ją sukūrėme. Tavo šiuo atveju Mindaugo, sakyčiau, figūra, istorinė figūra, jinai šiuo atveju yra labai dėkinga, jinai yra labai trumpa, tas mūsų karalystės laikotarpis 10 metų yra blikstelėjimas istorijoje, akimirksnis, vat žvaigždė blikstelėjo, krenta ir nukrito, panašiai ir su Mindaugu yra, bet aš manyčiau, tai yra labai reikšminga ir puikia proga, jo labiau, kad tai yra vasara, mūsų vasario 16 yra toks prastas laikas, o Liepos 6, jinai yra, tiesąkant, labai puikių laikų. Tai yra amerikiečių Liepos 4 ir prancūzų Liepos 14. Idealus laikas. Iš tų istorinių faktų, kuriuos mes žinome ir kuriuos turime rašytiniuose šaltiniuose, koks Mindaugas iš tiesų buvo?
Klausimas nelabai malonus turbūt, bet aš atsakysiu jį galbūt taip, kad jisai Mindaugas buvo turbūt lygiai toks, kokie buvo visi kiti aplinkiniai valdovai ir vakarų karaliai, didieji kunigaikščiai, tai ar tai būtų Aragonas, ar tai būtų, žodžiu, Vokietijos, ar tai buvo žmogus tvirtas labai, geležinio charakterio, jisai buvo pakankamai žiaurus, galime sakyti, nes jisai iš esmės ėmėsi ginklų, jėga, diplomatija ir klasta vienyti valstybę. Tai nėra joks išskirtinis dalykas, tą darė visi aplinkiniai valdovai. Ir iki jo, ir dar kelišimtus metų po jo. Tokia buvo, tokia yra viduramžių esmė, viduramžiškos valstybės esmė. Jos visos buvo kūrimos ginklų ir krauju ir kalaviju. Mes žinome, kaip kūrėsi, kaip žygiavo, kaip organizuojami kryžiaus žygiai. Taip kad tai buvo, sakykime, tipiškas savo epochos talentingas valdovas. Jautęs labai, sakyčiau, epochos pulsą ir to pulsų pasinaudojęs. Sukūręs lietuviams progą turėti valstybę. Ir tai yra, manyčiau, labai svarbu, nes mūsų pietiniai kaimynai prūsai to nesugebėjo padaryti. Mūsų šiauriniai kaimynai Latvijai, Lyviai ir toliau Estai šiaurė taipogi nesugebėjo to padaryti. Taip kad Baltijos jūros šiauryčių regione vienintelis žmogus sugebėjo apvienyti daugiau ar mažiau savo pavaldžias gentis ir iškelti valstybės vėliavą. Tai čia yra labai svarbu. Kalbant apie Mindaugo valdymą, kokius istorinius svarbiausius faktus galėtume prisiminti ir iškelti? Na, be jokios abejonės, turbūt jo pats, aš manyčiau, kad svarbiausias jo buvo apsisprendimas dvasinis ir moralinis, nes jam reikėjo peržengti per save, įveikti save, tai buvo krikšto priėmimas, nes pagoniškoj visuomeniai, kuri yra labai priešiška, kuri laikosi fundamentalių, taip vadinamų, tradicijų, jeigu mes kalbam šio laikiniais terminais, pakeisti religiją, nu, pabandykite šiandieną, aš dabar taip labai drastiškai galbūt pasakysiu, katalikus lietuvius paversti musulmonais. Nu, jūs įsivaizduojate, kokia gils reakcija ir ko pasibaigs o tokiam bandytojui toks žygis. Tai iš esmės Mindaugas tam ryštas ir ryštas pakankamai sėkmingai, tiesa, nu, aš sakau pakankamai sėkmingai, nes aš kaip minėjau, jo krikštas truko 12 metų, jo sukurta krikščioniška karalystė egzistavo 12 metų, bet vis dėlto tai paliko didžiulį ženklą mūsų istorijoje. Kitas momentas, aišku, yra tai, kad jisai politinėmis ir diplomatinėmis priemonėmis savo gilę žmogišką psichologinę įžvalgą sugebėjo išgauti iš Romos, kad Romos popiežius jam atsiųstų karaliaus karūną. Per Rygą, žodžiu, atsiųstų karaliaus karūną ir jisai koronavo save, savo žmoną ir savo iš antrosios santokos du mažamečius vaikus. Tai irgi, kad to pasiekti, mes žinome, kunigaikštis Vytautas Didysis visą gyvenimą siekė tapti Lietuvos karaliumi. Jis nugyveno ilgą amžių, virš 80 metų sulaukė, bet to taip ir nepasiekė. Mindaugas praktiškai nugyveno trečdalį trumpiau negu Vytautas, valdė 4 kartus trumpiau negu Vytautas, bet šitoje vietoje jis pasiekė daugiau šiuo atveju. Na ir turbūt kitas dalykas, kad jisai ne tik tai, žodžiu, apsikrikštėjo, užsidėjo karaliaus karūną, taip fiksuodamas Lietuvos valstybės pradžią, jisai daugiau ar mažiau apvienijo tautą. Jisai žemaičiams, lietuviams, aukštaičiams, kitoms gentims, kurios čia, iš dalies jotvingiams turbūt, kai kurioms prūsų gentims, kurios čia dėjosi prie jo, jisai sugebėjo joms, kaip sakykime, suteikti daugmaž vienodą politinį mąstymą, kad jie visi priklauso vienai tam tikrai organizacijai, Lietuvos karalystei, žodžiu, apvienijo jos. Va tas vienybės, mums ir šiandien mes kalbam, kad mums visada trūksta vienybės, tai buvo tarpukaryje, prie Smetonas, tai buvo vėliau, tai vat, mes visada to siekime. Tai manyčiau, kad va, tame valstybės ir tautos vienijimo procese Mindaugas taipogi yra pirmasis. Tai iš tam tikros perspektyvos galbūt jisai galėtų būti ir atitinkamas pavyzdys šios dienos visuomeniai. Tam tikra prasme turbūt taip, kad mums trūksta vienybės, kad mums ypatingai tokiais globaliais klausimais, kad kartais reikia suremti pečius ir pasistengti pamatyti ne tik, kas yra po kojomis, bet pakelti žvilgsnį aukščiau ir pamatyti visą horizontą, tai šiuo atveju Mindaugas tikrai yra puikus pavyzdys, kad reikia visada mąstyti plačiai. Kalbant apie Mindaugą ir, iš jo kilmės tos pusės dokumentų ir faktų apie tai, apie jo kilmę yra ganėtinai mažai. Kodėl?
Labai paprastai, Mindaugas tik apkrikštyje Lietuvą. Jis yra pirmas, Mindaugas yra pirmas krikščionis katalikiškos tos, sakykime taip, arba, nu, aš santykinai sakau, turbūt apsikrikštyjusi buvo, galbūt vienas kitas iki jo, bet pirmas toks reikšmingas žmogus, kuris priima krikštą. Krikštas ir raštas, raštas eina iš paskos krikšto. Tik apkrikštytos visuomenės, iš esmės, krikščioniškos visuomenės turi ir naudoja raštą. Kadangi iki Mindauginė Lietuva to rašto neturi, Mindauginė tik tai jį pradeda naudoti, tas naudojimas yra labai trumpas, tad todėl tų autentiškų, lietuviškų, baltiškų šaltinių iš esmės nėra išlygę. Visi šaltiniai, kurie yra išlygę praktiškai iš Mindaugui priešiškų valstybių, tai yra ordinai išlygę iš dalies rusų kunigaikštystės, iš dalies galbūt, žodžiu, lenkų metraščiai, bet jų yra labai mažai ir jie yra labai fragmentiški ir tai, kurie ir dalis metraščių kalba apie žemą, tariamai žemą, žodžiu, kad jis yra kilęs iš žemos kilmės, bet turint galvoj, kiek jisai politikoje per trumpą laiką pasiekė, aš manyčiau, kad yra priešingai, kad jisai turėjo būti įtakingos kažkurios baltų lietuviškos giminės sūnus palikuonis, nes tik tai taip, beje pasižymėjęs drąsa, ištvermė, jėga be jokios abejonės, na ir didelių protų, nes sukurti valstybę, tuščioj vietoj tarp pelkių ir miškų, suvienyti tos žmonės ir svarbiausia, pasiekti, kad jie tavim patikėtų, reikėjo neelinių gabumų. Be savo titulo, būtent kalbant apie gabumus, kuo karalius Mindaugas išsiskyrė, tarkime, iš kitų kunigaikščių? Nu, jisai ne kunigaikštis, jis vienintelis mūsų karalis taip, pirmiausia. Būtent, taip, kuo išsiskyrė ne tik vertinant titulą, bet ir tuo iš kitų kunigaikščių, kuriuos mes turėjom. Na, turbūt ypatingo kažko, galbūt jisai, mes turėjom labai įvairių kunigaikščių po to, buvo ir Vytautas, ir Algirdas, ir Kestutis, ir Treniota, ir daugybė kitų. Galbūt, kad jis, aš sakyčiau, kad jis pasiekė daugiausiai tikriausiai, nes nu, karalystės statusas yra milžiniškas, kitas kalbant, jeigu kalbant apie asmenės savybės, tai galbūt jisai buvo toksai drastiškesnis. Kitiems kunigaikščiams atsirado galimybė vėliau šiek tiek veikti mažiau kardu, daugiau veikti diplomatiją ir žodžiu. Mindaugui deja, istorinė dalia buvo tokia, kad jam vienijant ir kuriant valstybę daug reikėjo pasidarbuoti ir kardu, ir klasta, kaip aš jau minėjau, deja toks buvo laikas ir to reikalavo istorija. Istoriniai faktai taip pat tikina, kad Mindaugas galėjo būti Rimgaudo įpėdinis, ar ne? Kodėl? Ar tikrai galėjo? Ką manot apie tai? Žinote, hipotezių yra ir šita, ir kitos galėjo būti, bet kol nebus, žodžiu, čia patvirtinančių faktų didesnių šaltinių, šiandien tai būtų, tiesą sakant, būrimas iš kavos pirščių ir tai nebūtų rimta. Valstybės vadovai jau eilę metų, būtent mūsiškiai, ragina didžiuotis karaliaus Mindaugo darbais, karaliaus Mindaugo pasiekimais, sakydami, jog jis buvo pirmasis paskatinęs susivienijimą, apie ką mes prieš tai ir kalbėjom. Atrodo, jog tam tikras istorijos mūsų tarpsnis ir yra apskaičiuojamas būtent nuo šios datos, nuo karaliaus Mindaugo laikų, ar ne? Kaip visą tai galime vertinti? Na, turbūt teigimai, be jokios abejonės, tie mūsų šiandien prezidentai, premjerai ar ministrai, kurie remiasi istoriją, kurie daugiau ar mažiau išmano istoriją ir galų gale žino didžiojo kunigaikščio, vėliau karaliaus Mindaugo istoriją, jie, sakyčiau, kuria ir plečia ir stiprina mūsų istorinę, kultūrinę, civilizacinę tapatybę, nes tauta be istorijos, politika be istorinių atramų yra labai tokia, žinote, kaip vėjarodis, jinai yra labai nepastovi ir aš tiesiog linkėčiau, kad iš tiesų mes jokių būdų, nesakyčiau, kad turime pervertinti istoriją, bet tam tikromis progomis ir tam tikromis datomis privalome atiduoti savo pilietinę duoklę istorijai ir valdovams, kurie buvo pradininkai mūsų tautos, mūsų valstybės. Ar tai būtų Mindaugas, ar tai būtų Vytautas, ar tai būtų Gediminas, įkūręs šitą miestą galų galę, ar tai būtų vėlesni Valančius, Smetona ar prezidentas Kazys Grinius. Taip kad mes turime puikių, aš manau, istorinių pavyzdžių, o visų tų pavyzdžių pradininkas yra mūsų valstybės vyras karalius Mindaugas. Ir pabaigai, kaipgi pats švenčiate tą Liepos 6 dieną? Labai įvairiai. Šeimos rate
Kartais būna piknikas priklauso noro su tam tikrais tokiais istorinėmis atrakcijomis. Galų gale susirenka draugai ir linksmai pakalba apie istoriją, politiką ir tautą ir civilizaciją. Taip kad, žodžiu, kažkokių ypatingų dalykų nėra, bet visada, žodžiu, mes tai puikiai suvokiam, žinome, jog ta data, jinai yra, nors jinai yra, kaip aš minėjau, istorijoje praktiškai, sakykime, taip sukurta, bet jinai mums yra reikšminga, nes žymi nominalią Lietuvos valstybės pradžią. Ir tokią dieną visada yra smagu paiškilauti ir pakalbėti apie istoriją. Istorija ir iškilos, aš manau, puikiai tinka. Labai dėkoju Jums už išsamų pokalbį, o dabar eteryje trumpa pauzė, po kurios pasikalbėsime apie tai, kaipgi lietuviai švenčia Liepą 6 dieną. Likit su mumis. Sveiki sugrįžę. Tęsime laidą ir toliau apie Liepos 6-osios svarbą ir istorinius faktus kalbame su žinomu mitologu, religijotyrininku, rašytoju ir vertėju Dainiumi Razausku. Sveiki, Dainiau. Labą dieną. Kągi iš tiesų jūsų nuomonė Lietuva švenčia Liepos 6-ąją dieną? Trumpai drūtai tariant, Lietuvos krikščioniškumą. Istorikų nuomonė apie visą šitą krikščioniškumą ir apie karaliaus Mindaugo vaidmenį. Istorikų nuomonė yra tokia, kad mes kaip ir pamirštame, dalis taip mano, galbūt reikėtų patiksminti, kad dalis istorikų, kad mes galbūt pamirštame tą istorinį laikotarpį iki Mindaugo ir istorinį laikotarpį po atitinkamai savo faktais ir labai didelį dėmesį skiriam būtent šiai dienai ir šiai šventijai. Kokia jūsų nuomonė apie tai? Matot, čia yra ideologema. Tai reiškia, kad tam tikras tiesos tikrovės filtras, kuris atrenka pagal iš ankstinius poreikius dalį tiesos, kuri naudinga. Tai elgiasi visos ideologijos. Iš esmės, čia su to susijęs ir ginčas dėl to, ar karalius Mindaugas prieš krikštą buvo karalius ar ne. Suprantat, jo netgi tėvą šaltiniai vokiškiai vadina karaliumi, tai jau Mindaugo tėvas buvo karalius, Mindaugas buvo karalius prieš krikštą ir po krikšto ir visi kiti įpėdiniai. Imtinai lygi Algirdo su Kęstučiu. Tai šitas, o tai, kad tarkim karalium tampama tik popiežiai patekus, yra ideologema, bet visiškai grina. Absoliučiai grinai ideologiama, joje nėra visiškai objektyvios tikrovės. Kalbant ir apie tai, kodėl iš tikrųjų tuose visuose istoriniuose ir rašytiniuose šaltiniuose apie karalių Mindaugą yra ganėtinai mažai tokios informacijos, jūsų nuomonė, kodėl taip yra? Matot, aš pats ne istorikas, negaliu komentuoti pakankamai patikimai pačių šaltinių istorijų. Bet aš tik tai skaitęs vieną kitą jau šiuolaikinį darbą apie tos laikus. Iš tokių darbų paminėčiau visų pirma Algimanto Bučio knygą, kaip tik skirtą Lietuvos karaliams, Lietuvos karalystėje. Jis gana ilgas pavadinimas, bet įsivedus Algimantas Bučys Lietuvos karalystė ar karalius, galima nesunkiai tą knygą susirasti. Jis kaip tik ten ir išnagrinėja tas aplinkybės to laikotarpio ir šaltinius daugiau mažiau visus, kurie liečia karaliaus, ne karaliaus titulo reikšmę. Suprantat, kaip keista, juk popiežius, būtent ir popiežius, net nekrikštytus arba jau vėliau nebekrikščionių lietuvių valdovus, nebekrikščionius, pats popiežius vadina karaliais, tai nėra tarkim, toks kažkoks tai užsispyrimas vietinių žmonių. Visi vokiški šaltiniai ir lotyniški vadina Lietuvos valdovus karaliais iki Vytauto su Jogaila. Ir Lietuva karalystė. Tai žinoma, kai popiežius, kai karūnuoja karalių Mindaugą savo karūną, tai tiesiog jis iš šiaip karaliaus tampa krikščioniškų karalių. Štai ir visas skirtumas. Mindaugas toli gražu nėra vienintelis Lietuvos karalius.
šitoks teiginys, kad jis yra vienintelis Lietuvos karalius, yra ideologema. Tai yra per tam tikrą filtrą žiūrim. Jeigu mes žiūrim, kad karalium gali būti tik tais krikščionis, tada taip išeina. Bet iš tikrųjų ne, juk ir tuometinis, ne tik tuometinis, tarkim, iš vis tuomet, reiškia, popiežius ir krikščioniškasis pasaulis karaliais vadino ne vien krikščionių valdovų. Toli gražu. Visus įvairių tikybų valdovus ir prieš krikščionybę buvusius senesnius ir aplinkinių kraštų, kurie nebuvo krikščionis, jie vadino karalį. Lygiai taip pat ir Lietuvos valdovus vadino karalį. Tai šitas, šita ideologiama, šitas nu, nesusipratimas atsiranda, manau, apie 15-16 amžių retrospektyviai, kada reikėjo Lietuvą sumenkinti Lenkijos karalystės atžvilgių. Nors jų sutartyse pirmosiose pavadintos abidvijos, pavadintos žodžiu regnum, tai yra abidvijos buvo karalystės ir Lenkijos ir Lietuvos. Tai va, ir šitas Mindaugo karūnavimo minėjimas arba sureikšminimas tiksliau yra būtent tos, na, čia toks keistas dvigubas ėjimas. Viena vertus tai priėmimas tos sąlygos, kad tik krikščioniškas gali būti karalius ir tik krikščioniška gali būti karalystė, o tai yra netiesa, tai ideologema. O kita vertus noras lyg ir atsispirt nuo lenkiškos krikščionybės, grįžtant į ankstesnį Mindaugo krikščionybę. Nu, tokia kebli padėtis susidaro. Aš manau, jeigu žiūrėti objektyviai į karalystės ir karaliaus sampratą ir titulą, ne ideologiškai, tai atpultų visi šitie keblumai ir Mindaugo tėvas būtų karalius, jis taip ir pavadinamas, ir Mindaugas, ir prieš krikštą, ir po krikšto, nu ir jo įpėdinis. Mindaugas iš tiesų, galima sakyti, stojo į tam tikrą kovą ir pakeitė šalies tikėjimą, ar ne? Iš tos religijotyros pusės, ką toks aspektas iš istorinio laikotarpio pusės gali reikšti? Matot, pakeisti šalies tikėjimą yra netoks paprastas dalykas. Iš tikrųjų, čia yra politiniai reiškiniai. Žinoma, turint tikslą galų gale, tarkim, sukrikščioninti gyventojus, bet tas trunka iki šiol, tarkim, 18 amžius dar visiškai, dar yra, tarkim, einamas jėzuitų misijos į kaimą, į užkampius, kur randa senojo tikėjimo liekanas. 19 amžiui kitaip jos pradeda reikštis. Yra žmonių, kurie iki šiol atpažįsta, išvelgia tam tikrą tasą senųjų papročių, senosios tikybos, ar kaip čia pavadinti, nepagadint, žodžiu, iki šių dienų. Tai tas krikščioninimas yra toks tolidus reiškinys, šiaip jis niekur nėra įvykęs galutinai, oi, čia labai keblus dalykai, pati krikščionybė keičiasi vietos tradicijų sąskaita, jinai perima labai daug, jinai beveik viską. Tiesą sakant, visi kalendoriniai papročiai, viskas yra jau iš senųjų tradicijų perimta. Per Europą jai einant, Lietuvoje irgi. Tas krikščioninimas toks keistas, o vienu parašu, vienu įvykiu, te galima krypti, nu, tarkim, pasirinkti politiniam tokiam, tarkim, nu, žemėlapyje. Va tuo metu Mindaugas pasirenka krypti krikščionybės link, o po to atsimeta nuo jos vėl kita kryptim. Tai čia tik tais tokie nu, iešmininko judesiai. Traukinys dar kada važiuoja tik iš paskos toliau tais pasuktais bėgiais. Tai Mindaugo krikštas tai yra tokio iešmininko, nu, geležinkeliečių metafora tokia taikant reikšmės. Vertinant religinio aspekto turinį, ar šalies krikštas būtent Mindaugo laikotarpiu buvo ganėtinai sudėtingas procesas, vertinant ir tai, kad iš šalies buvo tam tikros grėsmės? Vienam žmogui, nu, apsispręs gal ir keblukas dabar į tą sielą įlys jam, bet jau apsisprendus atlikti formalumus, vienam žmogui nėra labai keblukas. O štai kaip toliau tas, tarkim, turėtų vykti ir kaip jis galėjo atrodyti. Na, mums pirmiausia, šaltinius tuo atžiūrėjų labai nedaug, tai dar ankstyvas laikotarpis, ten vienas kitas toks kažkoks labai paviršutiniškas, tai yra šaltinis. Daugiau mes gal įsivaizduot galime numanyti kai ką dedukciniu būdu iš kažkokias išvadas daryti. Liepos 6 šiai dienai švenčiam iškeldami vėliavas ir giedodami himną. Jūsų nuomonė, ar tokio paminėjimo pakanka? Aš manau, kad nepaminėjimas
nepaminėjimas yra svarbiausias dalykas. Aš manau, svarbiausias dalykas ir netgi netarpusavio vaidai kiekvieno įmanomo atžvilgiu. Svarbiausias dalykas yra suprasti. Nes tik dorai suprantant, ką nors galima ir suvokti tas alternatyvas, tos pasirinkimus įmanom. Manegis, mes šitos vietos nesuvokiam. Mes nesuvokiam jos dėl to, kad tęsiam tam tikrą, galbūt nuo to karalystės praradimo laikotarpio, tęsiam tam tikrą lietuviškojo nevisavertiškumo, tą tokią tamsią tradicijos pusę. Mes niekaip negalim įsivaizduoti, kad mes patys savo turim teisę būti. Visą laiką ieškom pateisinimo aplinkui kažkur šalia. Tai mums į vieną reikia kabintis, tai į antrą reikia kabintis, tai į kairę, tai į dešinę, tai į rytus, tai į vakarus, amžinai. O iš tikrųjų kabintis nereikia ir suverenumas, karalystė yra tokia būtis, tokia reiškia socialinė bendruomenės būtis, kada jinai pripažįsta pati savo teisę būti ir nemėgina jos pagrysti iš šalies. Va čia yra esminis dalykas. Jeigu mes šitą dalyką savo suvoktumėm ir pripažintumėm, mes galėtumėm ramiai, tada jau tikrai ramiai moksliškai, nebe neurotiškai išsiaiškinti savo pačių istoriją. Labai dėkoju už pokalbį Dainiui Razauskui. Šiandien laidą Nauja diena baigėme. Susitiksime rytoj tuo pačiu metu. Ačiū, kad žiūrėjot.